rungtynės buvo permainingos. Pirmoji pusė turėjome iniciatyvą. Sakiau vaikinam prieš varžybas, kad viskas priklausys nuo gynybos, nes šitoje salėje sunku užpulti, gal sunku įmesti. Šiek tiek salė kito formato. Viską kaip ir išpildėme. Antroji pusė kažkur tai netekom koncentracijos gynyboje. Pradėjom prasileidinėti lengvus taškus, bet džiugu tai, kad sugrįždavom į žaidimą ir kažkokiu tai kiekvienu momentu atsirasdavo lyderis. Vienu momentu Margeris Normantas patraukė komandą, vienu momentu Lichodėjus, vienu momentu Lesteris. O galėjo varžybų, patys matėte, kaip ir tos varžybos galėjo įsispręsti anksčiau, bet prametėm iš eilės 6 baudas. Leidom Dzūkijai sukurti intrigą, bet viskas pasibaigė kaip ir mūsų naudai. Treneri, šiandien daug jūsų pasitikėjimo gavo Margeris Normantas, iškvietus keliams žaidėjams, kaip vertinat jo pasirodymą? Šiandien vertinu gerai jo pasirodymą, ne vien dėl to, kad jis gerai sužaidė, aišku, galėtų ir geriau, kaip visą laiką, kaip sakau, bet jis su komanda, jis nežaidžia FIBA taurėje su mumis, jis kažkiek tai treniruočių praleidžia ir jaunam žaidėjui yra tai svarbu, jis sportuoja atskirai. Dabar grįžome, jis gavo mažą traumą ir kaip žaidė su skaudančia koja, bet jisai atlaikė tą krūvį ir to labiau, kad nėra dviejų pirmų numerių, tai jisai kaip ir atstovėjo savo poziciją. Ėmėsi, sakau, kaip ir iniciatyvos ant savęs, kartais jam pavykdavo, kartais ne, bet žaidė drąsiai ir naudingai. Kai Margerį išmetė žaidimo, buvo paliepimas Metfordui traukti, ar čia tiesiog jam taip pasisekė, sinkrovizavo šiais? Ne, buvo, nes tada mes žaidėme keturiais aukštais žmonėm, kaip ir ten žaidžia Matulis ne savo pozicijoje, irgi tų derinių minimum žino ne savo pozicijoje, to labiau, kad ir Tadas dar nelabai įėjęs į komandą ir ten pastačiau ten kokias 3 ar 4 kombinacijas iškart, kad būtų ant Lesterio ir taip pavyko. Jisai išpildė tą ir išpildė produktyviai. Kokia situacija su Tamuliu su Udardu? Su Udardu, manau, situacija tokia, kad porą savaičių jis nesportuos, o Tamulis laukiam artimiausių metų, jau senai laukiam, bet dar nesitreniruoja su komanda. Negaliu pasakyti tiksliai, čia reikia pas daktarus mūsų klausyti. Our defense was not on the level, not on the level, under the level, because first we cannot stop them one on one. We have problem with second half with pick and roll, same with box out. They took on us for 14 offensive boards, but I think main thing was focus, how we start the game. We start very slow, we cannot catch the rhythm, and after this was hard to come to back to the game. And on the last 4 minutes we come back to the game and we did 4 turnovers in a row, and that's it. What happened? You have 2 new guys on the team. I'm talking about Callison and Stiliano. How do you rate their game in this game? Today, I think they did well, but they can improve more, like in team game. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.